Sveiki, LRytas LT skaitytojai, dabar jau ir žiūrovai. Aš esu Martynas Aslavičius, LRytas LT žurnalistas, su manimi kolega Tomas Gustas. Labas visiems. Labas, Martynai. Bonjour, bonjour, misie. Ir sveikinamės mes iš olimpinio Paryžiaus, jau įsibėgėjus su olimpinės žaidynės, visai tokiu nemenku tempu. Galim jau ir mažai mėgoti, Tomai, kaip tau šiaip olimpinis debiutas ir pačiam, ne tik daugybė sportininkų. Iš tikrųjų, visa vaikystė būdavo praleista olimpiadą stebint per televizorių, tai pirmas sėk pamatyti olimpinės žaidynės gyvai, būnant vietoje, na, kažkaip net nesitikė. Atvykau ir įspūdžių labai daug, kaip sakoma, ausys stačios, akys plačios, na, viskas įdomu, visur nori susispėti, pradedant sirgalių atmosferą, baigiant pačiomis sporto šakomis, Lietuvos olimpiečiais, tad dabar mes turim tik prasidėjusias olimpinės žaidynės, ar ne, bet iš tikrųjų tų įspūdžių yra labai labai daug ir tikiuosi, kad tie įspūdžiai tęsis iki pat žaidynių pabaigos ir tikrai niekada nenustos, netgi palikti mano širdies net ir po olimpinių žaidynių. Ne, tai šiek tiek pasikalbėsime ir apie tos įspūdžius ir apskritai, kas čia vyksta tam Paryžiuje, nes atrodo tekstų prikepam, kažkokių video į Facebook, Instagram, LRytas LT patikrinkit, įdedam, bet labai daug dalykų lieka už kadro, mes šiaip dabar esame pagrindinėme žiniasklaidos centre, tai dažniausiai į šį centrą mes čia važiuojam, šiaip nedaug čia matosi už mūsų, dar yra daugiau. Šiandieną gan ramesnė diena, kartais čia tiesiog būna visi stalai nukloti ir panašiai. Tai čia dažniausiai važiuojam, valandėlę kelio ir tada jau renkamės į kokią areną keliauti ir panašiai. Bet žinai, žaidynės prasidėjo ir, sakykim, atvažiavom, aš žinau, aš tai prognozavau 4-5 medalius, žinai, nuo širdžiai jau taip galvojau ir mes pradėjom realiai nuo labai prastų žinių, tai Donata Karalienė ir Dovilė Rimkutė neįveikė atrankos, patenka ir kuotojos į tą vadinamai paguodos plaukimą, kas šiaip nėra paguodos plaukimas, nes iš jo gali patekti pusfinalį, lieka paskutinės, kas man tai čia buvo absoliuti, nu, iš blogosios pusės fantastika, jas tikrai neturėtų nai. Aš tikrai pamenu, kai tu atvykai iš kart po atrankos, aš klausiu, kaip įspūdžiai, kaip čia nepatekom, kas blogai. Tu nuraminai, sakai, viskas tvarkoje, bus paguodos plaukimas ir mes tikrai pateksim į pusfinalį kitą etapą, nėra ko jaudintis, galbūt kažkas nepasisekė pirmą dieną, tikrai kitą dieną bus geriau, dėja nebuvo. Kas ten nutiko apskritai? Jo, šiaip nutiko turbūt blogiausias dalykas, dėl to, kad jos ir atrankoje buvo greitesnės negu savo varžovės, visos, kurios pateko į tą paguodą. Ir žiūrim, kaip ir kloja ir atrodo pradžia tokia, nu, nebloga, nebloga ir staiga matai, kad greičio, dinksta greitis ir dinksta energija. Bet reikia pripažinti paprastą dalyką. Tiek pati Donata Karalienė, tiek Dovilė Rimkutė jos atvirai pačios nesitikėjo, kad taip nutiks. Kažkaip vylėsi, kad tikrai praeisti tą etapą. Čia apskritai buvo absoliuti sensacija ir ta blogoji sensacija, nes žlugo mūsų medalio viltis ir čia nėra taip, kad apie tos medalius, žinai, kalbėjau aš ten, tu dar kas nors. Ir užsienio ekspertai sakė, kad joms, nu, labai realu labai pasidabinti medaliais. Tai buvo tikrai gan sunkus momentas ir, žinai, labai sunku būna, kai ir kuotojas jis tam finišuoja, į tą prasiplaukimą keliauja, kaip paskui paklausim, papasakojo, kad nekalba tuo metu, tada grįžta ant kranto apsikabino, paverkė, tada tie pas žurnalistus, kas jau rodo gan labai rimtą tokį nusiteikimą, kalbėti su žiniasklaida, nes daug sportininkų būna vengia arba nenori, ar ne, per krepšinio čempionatus dažnai vienas kitas tik tai prieina. Ir atėjo ir tik sunkus momentas, žinai, tu kalbi ir staiga matai, kai Dovilė Rimkutė, nu, jinai jau pravirksta. Ir labai natūralu, čia labai suprantamas ašaros emocijos, aš įsivaizduoju, kad pačiam būtų ne kitaip. Tai tikrai buvo sunku ir labai gaila, iš tikrųjų, kad taip nutiko, tiesiog gaila ir sportininkų, nes šansai buvo geri ir taip nutiko ir paskui netikėtai pradėjom kalbėti su Irklavimo federacijos prezidentu Mindaugu Griškoniu, yra interviu jo ir LRytas LT portale ir jisai pasako, kad viena iš sportininkių turi sveikatos problemų. Mhm. Tai prašau, tos sveikatos problemos veikiausiai ten ir turėjo įtakos ir tos antrosios apkarpos tiek atrankoj, tiek paguodas plaukime ir parodė, kad kažkaip jiems energijos trūksta. Tai panašu, kad tai, žinai, ir pakišo koją. Tai čia buvo rytas, čia buvo sekmadienio rytas, kada dužo pirmoji viltis ir tada mes persikeliam į plaukimo areną, kur pasikvietė į mane. Pasikviečiau, nes įprastai tą visą plaukimą ir plaukimo reikalus nuo pat pirmosios dienos Le Défense arenoje dengiau aš. Iš karto nuo pat atrankų pačių pirmųjų rytinių programų viskas vykdavo
su Lietuvos sportininkais gana neblogai. Ta tokia startas tarsi buvo gana keistas pačiam Danui Rapšiui, jis nepradėjo sėkmingai, nepraėjo atrankos, bet jis per daug savęs nespaudė, sakė, viskas tvarkoje, čia yra tik apšilimas, laukiam pagrindinės mano rankties, 200 metrų plaukimo krūtine. Tad jiems tas nepasisekęs 400 metrų plaukimas galbūt nebuvo labai didžiulis galvos skausmas, bet apskritai ta visa plaukimo atmosfera, plaukimo arena na, paliko neišdildomą įspūdį, nes reiktų pabrėžti patį faktą, kad La Défense arena nėra tiesiog tipiška plaukimo arena. Ten yra pagrinde skirta pagrindas visas regbiui. Regbio stadionas, regbio komanda yra Prancūzijos regbio klubas, kuris ten žaidžia įprastai rungtynes. Ir ten taip pat rengiami ir muzikos koncertai, koncertavo netgi prieš 2 mėnesius. Taylor Swift darė savo muzikinį turą, ar ne? Ir dabar taip toksai įdomus tapimas, kad vat, praėjo 2 mėnesiai ir kaip savo straipsnėje rašiau, iš Taylor Swift perima mikrofoną Lietuvos plaukikai. Tad turim 7 plaukikus, vieniems sekasi geriau, kitiems blogiau ir būtent ta nemaloni staigmena, nemaloni sensacija tapo Rūtos Meilutytės pasirodymas 100 metrų plaukimo krūtine pusfinalyje. Ji pateko į pusfinalį 10 rezultatų įveikusi atrankos plaukimus ir tarsi tai suponavo, kad vakarinėje programoje galim tikėtis geresnio rezultato, na, įprastai plaukikai taupose atrankoje, nedemonstruoja savo geriausių sugebėjimų ir na, buvo vis tiek ta viltis, kad kažkaip tą 8-ką Rūta pusfinalyje pasieks, plauks finale ir finale jau kažkaip ta medalio viltis galbūt sužips, vėlap, kad tai jos olimpinis sugrįžimas po 8 metų pertraukos, paskutinį kartą įplaukė Rio de Janeiro, ten taip pat pasiekė finalą, liko 7-ta. Tai ta viltis jos sugrįžimo buvo na, iš tikrųjų gana didžiulė, kad gali būti geras rezultatas jo, kad jie atvyko į olimpiadą būdama praėjusiu metu pasaulio čempionė 100 metrų plaukimo krūtine. Ir atsimenu, kaip mes stebėjom tą pusfinalį. Ir po pirmosios atkarpos dar tarsi tas rezultatas buvo netoks ir blogas po 50 metrų ir atrodė, kad kažkaip mes tą pusfinalį pasieksim, bet kaip pats sakėjai, kaip tau buvo su irkluotojomis, taip pat ir su plaukikėmis, Rūta Meilutytė ėmė lėtėti antroje distancijoje ir matėme, kaip viena, antra, trečia varžovė jau ima ją lenkti ir finale tiesiog dairėmės, mes Lietuvos žurnalistai, ne, važinai, kas čia buvo? Labai jokinga, kad tu sakai, matėme, nes matėm mes, matė Lietuvos delegacijos žmonės, matė Eurosportas matė Gitanas Nausėda, matė Eurosportas, o Lietuvoje žmonės nepamatė jo. Na, audra vyksta Lietuvoje. Kalbant apie orą, čia kol kas Prancūzijoje šiandien labai karšta, bet apie orą gal truputėlį vėliau kalbėsim. Taip, jo, sakau, kad mes taip dairėmės Lietuvos žurnalistai, nepateko, ką? Žiūrėkit, nu, rimtai mes nebūsim 8, tai ir po to gavom galutinius rezultatus ir ta Meilutytė liko už finalo borto, ta tokia nemaloni staigmena. Bet kas patiko, kad mes tarsi galvojom, kokia bus Rūta po to pusfinalio, ar jį galbūt iš vis nešnekės su žiniasklaidos atstovais, ar ne. Gal jį užsidarys tarp sienų ir nenorės nieko bendrauti, dalinti savo emocijomis. Rūta ramiai atėjo ir buvo galbūt kaip niekada atvira, netgi senokai taip, matėme taip, tokį atvirą Rūtą, Martynas pakalbėjo su ją. Kažkaip kaip tik man įstrigo irgi tos momentus, kur iš pradžių pasakė, kad nenori atvirauti apie jausmus, tai turbūt natūralus dalykas, gali jausmus savo pasilikti, bet nei tiesiog kitais klausimais tikrai daug papasako, kas man irgi nustebino, kas parodo brandą. Aš manau, kad čia labai svarbus momentas ir nei pati bejau įsiminė, kad vat, kas pasikeitė, kad nei subrendo po Rio žaidynių, tai tikrai buvo geras momentas. Ir žinai, čia daug kas nepagalvojo, gal bet vat, žurnalistų darbė tai yra tas momentas, kai tu stovi toje vadinamoje mix zonai, kur laukia, kol ateis sportininkas ir tu niekad nežinai, ką gausi, tai ta prasme, koks ateis žmogus. Nes po pergalio vieni būna vienokį, po pralaimėjimo būna kitokie ir ten tikrai būna situacijų, kai ir nešneka arba grubiai kažkaip atsakinėja ir toks stovi, pats jauti tokį įtampą, kai jeigu kalba, tai tada tos klausimus atsargiai reikia rinktis dėl to, kad nenori kažkaip irgi tu bandai suprasti tos sportininkus, tai man atrodo, čia vat, buvo geras pavyzdys, kai tiesiog atėjo, pakalbėjo ir šiaip neatrodė Rūta tokio matys, kad manau, kad nei viduje tikrai irgi tikėjosi to geresnio rezultato, bet tarkim iš to kalbėjimo, tai man net pasirodė, kad jinai
nu, tiesiog, kaip ir sakė, jinai pasimėgavo to plaukimu, kad jinai buvo olimpinis žaidynės ir man, kaip ir sakau, visai nieko yra pasimėgot olimpinėse žaidynėse, žinai, nes aš pasimėgot galiu nebent kokiam, žinai, paprastam baseine Vilniuje ir viskas. Nu, ta, gerai, kad tą baseiną dar Vilniuje pastatė, nes kai Rūta Meilutytė pradėjo savo plaukėkos karjerą, nei tokio neturėjom, ar ne? Bet dar kas patiko su Rūta Meilutytė, kaip tu sakai, tas nepatekom į finalą, tragedijos nėra, jo. Nes kaip prieš 8 metus Rūta Meilutytė, kad ir buvo patekusi į finalą, bet na, neparvežė Lietuvai medalio, mes pamenam, kaip buvo tai priimta, kad nacionalinė tragedija, pati Rūta tada taip pat nusprendė atsitraukti nuo plaukimo ir toksai atsirado netgi keistokas jausmas tą akimirką, kad vat, neįvykdytų tos medalių viltis, galbūt viskas blogai, o šią akimirką toks ramybė, kad net ir nepatekom į finalą, nieko blogo, pasimėjaukim atmosferą, labai gyrė Rūta Ledifans arenos atmosferą, ją gyrė ir Danas Rapšys ir kiti plaukikai sako, kad iš tikrųjų kaip pati Rūta kalbėjo. Paskutinį kartą kažką panašaus jį matė savo olimpinėme debiute, kai buvo Londono baseinas. Tai man asmeniškai taip pačiam buvo tik pirmoji plaukimo apskritai patirtis gyvai stebėti kažką tokio, tokie didelėje aplinkoje, tokie didelėje arenoje. Ir na, įspūdis neišžilomas, ypatingai kai prasidėjo sekmadienio vakarinių plaukimų programa, pats pirmas plaukimas 400 metrų kompleksiniu stiliumi. Ir ten ta atmosfera ir apskritai, kas dėjosi tribūnose, šalia jų, kilnojasi stovas. Daugelis ten nepagalvotų, kad ten lietuviai turbūt, kad ten plaukimas, nes ten atrodo, kad vyksta krepšinio finalas. Puikiai pamenu, kai tu Martynai atėjai, va būtent tos vakarinės programos pradžia, taip, Martynai tai buvo pirma pažintis su Ledifans arena. Jo, šiandien atėjau. Ir jis taip atsisuko į mane, sako, čia taip visada, čia normali praktika, sakau, jo, čia net ir per atrankos varžybos, soldautai, vėliavos, triukšmas, šokiai, dainos, emocijos, skanduotės, beprotybė. Tokio olimpiadoje mačiau ne vieną finalą plaukimo, bet tokio olimpiadoje žmonių nebuvo, tai ten, sakykim, per kolonėlės tą garsą leido daug gerokai, taip ne taip garsiai, sakykim, bet čia tai tikrai, jo, absoliučiai, kol kas mane užkariavo, sakykim, šitą vietą, bet žinai, kalbant apie užkariavimus ir gal nueinant jau nuo tos, sakykime, liūdnos sistemos dėl to, kad sekmanį dvejas viltis dužo, bet dar jų yra. Žiūrėti, man atrodo, dar vienas turbūt nerealiausias dalykas iš viso, tai yra paplūdimio tinklinio arena ir tu tiesiog eini ir tu matai paplūdimio tinklinio aikštę ir priešais ten yra Eifelio bokštas, ten kažkoks iš atviruko vaizdas. Būtent, nuėmė žodį nuo mano lūpų atvirutę. Tiesiog milijoną vertas vaizdas, gal ir daugiau, net nežinau, na, kaip sapne, tu stebi paplūdimio tinklinį iš tribūnų, tu matai smėlį, matai tribūnas, atrodo nieko naujo, bet kaip pakeli truputėlį galvą, truputėlį virš tos aikštės, tu matai gražutėlį Eifelio bokštą, matai tos olimpinius žiedus ant jo ir supranti, oho, kur aš čia papuoliu. Čia ta patirtis yra, na, kartą gyvenime. Aš nežinau, ar kad nors gyvenime dar teks pamatyti tokį vaizdą, ypač kaip tą derinį su sporto. Ne, tai nėra šiaip vaizdas, tai yra ir varžybos, tai yra olimpinė scena, tai yra paplūdimio tinklinis, tai yra tinklininkių debiutas. Monika Pauliukienė ir Ainė Rūpelytė, ar ne, mūsų tinklininkės debiutavo. Tai tada tu supranti, okei, čia yra kažkas tokio, apie ką aš galėsiu pasakot savo vaikams ir daugiavimukams. Kažkas fantastiško. Jo, man irgi, ta prasme, paliko turbūt vienas įspūdingiausių vaizdų apskritai matyti. Labai gerai sakai, kad būtent sulieta į vieną, tai yra aukščiausia sporto sena ir istoriniai kažkokie dalykai. Tai šiaip prancūzai apskritai Paryžiui ir išnaudoja tas visas istorinės vietas, jos jie paverčia kažkaip prie sporto ir nu, nuo to tik gerokai įdomiau pasidaro. Nėra šiaip kažkur izoliuotai pastatytos bazės, o tiesiog yra arba laikinai čia atneštos ir sumontuotos, arba jos jau čia egzistuoja. Tai tikrai taip, nuostabus dalykas. Šiaip, žinai, dar nuostabus dalykas buvo tam šiandien lankėmas kartu olimpiniam kaimelį, na, ten šalia, nes jau nebegalim patekti į tą patį vidų, o man teko jau lankytis ir beje, apie tai gali paskaityti irgi Lrytas LT portale pačiame tam olimpiniam kaimeliu, kai buvo sportininkai, tai irgi ten nerealu, žinau, jis miestas pasitis, matau, iki 53 hektarų, kažkas ant tokio gaunasi, didžiulis, jisai šiaip nėra geram rajone kažkam, šiaip tiesiasi per tris rajonus Paryžiaus,
taip galiu sauliais sakyti, bet paryžiečiai sakytų, kad tai net nėra Paryžius. Nes, ne, viskas, kas už centro, jau skaitys jiems nebe Paryžius. Na, reikia su to susitaikyti. Bet pats namai ten nu, labai gražu, ten tie dviračiai, elektromobiliai, ten tie tokie golfo tos mašinėlės panašios. Sportininkų, man, aš žinai, vaikštu tenai ir galvoju, vienoj vietoj tai yra visas pasaulio geriausias sportininkų potencialas, tiesiog sudėtas. Tiesiog vienoj vietoj yra geriausi iš visų žmonės. Žinai, nėra, kad kažkaip vienoj arenai, vienos sporto šakos. Ne, tu turi visą kaimelį, ten yra beveik visi. Nu, ten, nežinau, negyvena krepšininkai. LeBronas Jamesas yra kitoj vietoj gyvena. Bet kartu ir toks geras kultūrinis margumynas, ar ne? Kad kaimynai, vat, nu, na, aš nežinau, gal tu vat, gali papasakot plačiau apie kaimynus, kas vat, buvo Lietuvos kaiminystėje, ar ten pagal kultūras yra kažkiek galbūt paderinta, ar čia tokie dalykai? Lietuviai šiaip jau gyvena tam pačiam name su Latviais. Oh, ir okay. Tada mūsų krepšinio 3-5 rinktinė ir sako, kad jie susitinka, sako, būna lifte su Latvijų 3-5 rinktinė, su kuriais ir debituos. Ir žinai, ir sako, mes kalbame tenai, mes sakom, sako, visiems pasakom, kad mes nugalėsim Latvius, o Latvijai sako visiems, kad mus nugalės. Tai va dabar paaiškės, kas nutiks, bet taip, lietuviai gyvena su Latvijais, ten padalintas namas, nėra jis kažkoks įspūdingas, šiaip jau randa tušės sienas, čia per visas olimpiadas, sako, atvažiuoji, ten yra tušės sienas ir tau, ką nori, tą darai, pats atsiveži kėdės, salus, kompiuterius, monitorius, viską turi patys susivežti, tai šį kartą vežiasi ne tik monitorius visokius, bet ir oro kondicionierius, dėl kurių čia buvo kėlęs karas, dėl to, kad tie visi namai yra pastatyti be oro kondicionierių ir tada ten prasidėjo, kodėl tai padarė, tai jie sako dėl to, kad ekologija ir kondicionieriai labai prisideda prie šiltnamio efekto didinimo. Tai dalis tų olimpinių komitetų iškart pasakė, ne, taip nebus ir tada sakome savo atsivežim, tai lietuviai atsivežė savo. O šalia va Niderlandai yra netoli lietuvių, tai jie atsiuntė prieš pusantrų metų savo santechnikus ir tie santechnikai suimontavo žinai, visą tą įrangą tenai. Nes, tai sakau, toks labai įspūdingas dalykas, bet man dar patiko, nuėjau tokį didesnę kaimelio dalį, nes lietuviai gyvena mažesniai ir ten savo einu, ten žiūro amerikiečių, ten toks milžiniškas pastatas, žinai, grojo rokelis, aš savo einu, galvojau, kaip faina, ten girdisi, kaip australai už nugaros kažkur ten riekoje, man atrodo, regbi tada žiūrėjo, labai tokia atmosfera labai pasikeičia, labai tokia triukšminga pasidaro ir staiga žiūri, kažkaip visų akis labai krypsta kažkur. Aha. Atrodo, kad kas čia galvoja eina ir staiga žiūri, kas eina, Simona Biles eina. Okay. Ir galvoja, okay, galvoja, geras ir žinai. Ir kaip tu supranti tą sportininko didybę, tai yra, kai kiti sportininkai į jį žiūri taip, kaip sirgaliai žiūri į tuos paprastesnis sportininkas, bet sakykime, netokias mega žvaigždės. Tai man tikrai paliko didelį įspūdį, aš ten dar ėjau kurį laiką paskui, nes jinai ėjo į valgyklą pavalgyti, tai aš ėjau kaip tik į tą valgyklą pasižiūrėti, kaip jinai atrodo, nes mums žurnalistam buvo galima už tokios juostelės stovėti ir žiūrėti, vat, ką valgo sportininkai ir panašiai. Tai paklausiau, ar yra alkoholinių gėrimų. Žinai, Lietuvoje dabar labai populiari tema yra, ar sportininkai kada nors gali atsigerti, ar negali. Tai nėra, yra nealkoholinių šiaip gėrimai, tenai rėmėsiu ir prisidės ir panašiai, bet ten daug maisto, Michelino šefų ir panašiai. Tai jo, tai olimpinis kaimelis yra tikrai buvo kažkoks naujas dalykas. Aš irgi buvau, niekada nebuvau matęs olimpinio kaimelio, nes vėl, kaip primenu, tokio žaidynėse, tai tiesiog tas keliavimas buvo labai, labai apribotas ir nieko negalėjai pamatyti, žinai. O šiandien olimpiniam kaimelį matėjai ne ką kito Gitaną Nausėdą. Ką pasakė Lietuvos prezidentas, kuris šiaip stebėjo nemažai jų varžybų? Prezidentas kalbėjo daug temų. Buvo ilgas interviu, mes su juo pakalbėjom 10 minučių, gal net daugiau. Ir pradžioje prezidentas aplankė Lietuvos olimpiečius olimpiniame kaimelyje, pasigražėjo lovomis, pasigražėjo visą tą aplinką, kuri kartoninėmis lovomis. Sakė, suvenyrų netgi parduotuvę aplankė ir ten išleido 150 eurų. Bet ką parodė, nenusipirko, nepademonstravo. Tai. Bet gal pamatysim, nežinau, šiandien bus artimiausi lietuvių startai, tiek šiandien, tiek kitomis dienomis, tai gal pasirodys tribūnose, nusėdo prezidentas su tais suvenyrais. Gal kažkokia keturėlė bus, gal kokie marškinėliai kitokie. Bet kalbant dar apie jo apsilankymą sportininkų rungtyse Lietuvos, tai praktiškai visą sekmadienį prezidentas stebėjo Lietuvos olimpiečius, jis buvo pradžioje pasirkluotojas, kur ir
Tau teko garbė lankytis paskui dienos metu lankėsi prie garsio Eifelio bokšto ir palaikė Lietuvos tinklininkės mūsų debiutantės, na, o vakare buvo plaukimas Le Defense Arena, tai centrinėse tribūnose prezidentas įsitaisęs ir tai Lietuvos vėliavą laikė suspaudęs kumščiais, netgi stebėjo visų plaukimo metu. Taip, taip ir su diena nusidėna. Ir diena nusidėna, taip pat buvo šalia ir LTAK prezidentė Daina Gudzinevičiūtė, bet prezidentas taip tvirtai laikė suspaudęs, jau sakau, nu, turi būti viskas gerai. Bet gėra, plaukikiems nepavyko. Išskyrus Danį Rapšį. Danį Rapšį, bet plaukikiems merginoms gėra nepavyko, bet kotiniai Tetrakovai tikėkime pasiseks jos mėgstamiausioje rungtyje 200 metrų plaukimo krūtinė. Toliau prezidentas dar labai palietė ir Ukrainos temą, nes jis prieš olimpiadą pabrėžė, kad kai vyks į Paryžių, jis kalbės tą temą, stengsis būti ambasadoriumi, skatins skirti daugiau pagalbos, paramos Ukrainai ir dėmesio Ukrainai. Bet sakė, kad su pačiais ukrainiečių atstovais dar taip nesusitiko, nepabendravo, bet savo palaikymą jis išreiškė per atidarymą ceremoniją. Sako, aš pats pirmasis buvau, kai pamačiau, kad atplaukė ukrainiečių delegacijos laivas, atsistojau ir paplojau. Tai va čia tokį pagarbos simbolį išleido. Dar prezidentas kalbėjo ir apie Rūtą Meilutytę šiek tiek, nes galbūt Lietuvos žiūrovai nematė dėl prastų oro sąlygų, kai buvo trukinėjantis signalas, bet prieš pat Rūtos Meilutytės startą pusfinalyje 100 metrų plaukimo krūtine, kai buvo jos pristatymas, pranešėjas pasako ir dabar ateina Rūta Meilutytė. Ir ji išeina pro kolidorių, pro tunelį ir būtent tablo ir ekrane pasirodo ne Lietuvos trispalvė, o neutralių sportininkų vėliava. Prie ko čia tie neutralų sportininkai galvojam visi, juk mes Rūta atsavoja Lietuvai, mes esam Lietuviai, o neutralų sportininkai juk ten tie, kurių gal neminėkim. Kalbūtėse, aišku, yra, kalbam čia apie baltarusius ir rusus. Neminėkim, gal čia jų žinėtirę, neterškim ten vat, tokiais žodžiais, bet nusivylė prezidentas tokių organizatorių, na, kliurko tokių organizatorių. Ja, bet reikia pripažinti, čia nebuvo kažkoks, kad grinai Rūta Meilutytė, dėl to, kad ir kiti sportininkai gavo kitas vėliavas, ten šiaip buvo techninis gedimas, kuris nebuvo ten tiesiog į vieną žmogų, yra buvę kitų ten techninių gedimų, kai pavyzdžiui per atidarymą ten transliaciją rodė Pietų Koreją ir pristatė kaip Šiaurės Koreją. Tokiu buvo ten kliurkumą, to dar Pietų Sudano berods vėliava, ne vėliava, o himnos berods buvo netas sugrotas. Tai jo, bet taip, labai gaila, kad Rūtos Meilutytės reikia užverti jau olimpinėse žaidynėse, sakykime, etapą, bet lieka dar Lietuvos plaukikų, tai reikia jos palaikyti. Kusijo, kaip tau pats atidarymas? Mes, ką žiūrėjom, su Tomu buvom nukeliavę gyvai, žiūrėjom tribūnose, ne šiaip kažkokį, na, sakykime, olimpinį atidarymą, kas jau iš savęs yra nuostabu ir didinga, bet mes žiūrėjom istorinį olimpinių žaidynių atidarymą, dėl to, kad dar niekada modernių žaidynių istorijų nebuvo ne stadionė atidarymas. Kokį tau įspūdį paliko tas visas atidarymas ir tas lietutis, kur skalbė ten visus? Pasakyti, kad paliko gerą įspūdį, tai būtų nepasakyti nieko turbūt, nes taip pat, kaip minėjau, tokios praktikos patirties su olimpinio atidarymų ceremonijai neturiu, tai buvo pirmas kartas, tai tas įspūdis buvo, na, visiškai neišdildomas. Ar ne? Buvo klausimas, ko tikėtis, nes oras tikrai buvo nekoks ir lietus pradėjo lyti. Labai gerai, kad gavome tokius lietpalčius, tad nesušlapome, nes reikėjo pabūti mums tribūnose apie 4 valandas, gal truputėlį daugiau, nes pati ceremonija truko apie 3, bet mes turėjome įsitaisyti jau beveik valandą anksčiau. Lietus pradėjo lyti taip pat prieš pat atidarymo ceremoniją. Tad buvo toksai didžiulis klausimas, tai sugadins tą ceremoniją lietus ar ne, nes, kaip sakėjai, tas pirmas kartas, kai viskas vyksta ne stadione, o Senos upe, buvo klausimų ir dėl apsaugos užtikrinimo, kaip ten viskas vyks, ar nebus kokių nesklandumų. Bet tokių nesklandumų nebuvo ir man labai patiko, kad atsirado savotiškas balansas, ar ne? Nes mes kaip esame įpratę per olimpinių žaidynių atidarymus, kada būna vėliavų paradas, na, ten jis trunka gerą valandą ir mes tą dėmesį sukaustom galbūt tik pačioje pradžioje, nu bent jau aš asmeniškai apie save. Kai žiūrėdavo per teliką, ar ne, namuose, kai per teliką žiūrėdavo, tai visada žiūriu tą pradžią, tas dėmesys aukėtent, tie pirmieji išeina graikai, ar ne, paskui dar tos pirmosios valstybės. Paskui laukia lietuviukų, išeina lietuviukai, na ir paskui tas dėmesys nusimuša ir tų valstybių yra daug tenai, daug labai atsvajančių valstybių olimpiadai ir tas dėmesys nusimuša. Šį kartą buvo padaryta taip, kad tarp parado
vyksta ir meninis performansas, meniniai pasirodymai. Ir tie pasirodymai buvo surišti kartu su Prancūzijos istorija ir kultūra. Kartu buvo šiek tiek ir pamodernizuota ta istorija, pateikta moderniai, bet kartu buvo ir labai daug tokių istorinių ir kultūrinių gražių įliejimų, nekeičiant tų istorinių dalykų, pavyzdžiui, kaip Lady Gaga's pasirodymas. Ar ne, jis, taip, buvo taip, labai... Net kai kurie nepažino Lady Gaga's ir galbūt priminė ne šiuolaikinį kokį pasirodymą, nukėlė 20 amžiaus pradžią, ar ne kokie būdavo tie muzikiniai kokie taip, pasirodymai. Taip, kai nereikia jokių šviesų efektų, nereikia nieko, taip viskas paprasta, tai gražu. Ja, iš karto plojimai idėja, beje, kai Lady Gaga parodė, bent jau kai mes sėdėjom tribūnose, visi atpažino. Ir ne tik Lady Gaga, ir apskritai, tie sukosi tie pasirodymai, kartu paskui vėliavų paradas, visiškai ištaškė tribunas, kai plaukė Prancūzijos rinktinė, tada visiškas pakilimas vietiniai iš proto. Bet tikrai višnia ant torto man tapo, pasakysiu atvirai, ne pati deglo kelionė, ne ugnies įžiebimas, bet man višnia ant torto tapo Celine Dion. O, gerai. Eifelio bokštas. O, taip. Jau tarsi išžiebta ugnis, jau, žinot, ta aukščiausias euforijos taškas. Jau atrodo, nieko nebegali būti aukščiau. Ir čia iškart jos pasirodymas. Taip. Ir kai tu klausai, na, šiurpoje per nugarą, ir net pasakysiu, apatinė lūpa sudrebėjo. Nu, buvo kažkas fantastiško. Aš nežinau, ką pajuto žiūrovai per televiziją, turbūt irgi buvo garsas ir vaizdas, na, fantastiškas to pasirodymo. Taip. Bet stebint gyvai, tu matai prieš į save tą Eifelio bokštą, tu matai tokį vokalą, tokią dainininkę, tokį pasirodymą, na, geresnės pabaigos atidarimo ceremonijai turbūt nesugalvosi. Ir aš manau, tą kartelę, kurią užkėlė dabar Paryžius, na, po 4 metų Los Angeles, nežinau, čia bet bus reikalų norint. Aš su šito referat diskutuočiu su tavim, nes man atrodo, kad va būtent tai, kad vyks olimpinės žaidynės Amerikoje, ir yra visai nebloga galimybė dar geriau pabandyti pasirodyti. Tai nes amerikiečiai, Los Angeles, Hollywoodas, jie, manau, kad pataškys pinigų ir tikrai pabandys, bet tai, ką padarė prancūzai, čia aš net pavadinau vienam tekste tokia kaip ir revoliucija su viltim į tai, kad pakeista vėliavų parado rodymą ir panašiai, kad jis taps, sakykim, toks labiau įdomus, nebūtų toksai monotoniškas. Tai taip, manau, kad tai, ką jie padarė, tai galbūt, kad pradėjo tas būtent varžybas, būtent dėl atidarymo ir nuo to žiūrovai tai absoliučiai turėtų laimėti, nes man irgi ten atrodo buvo absoliuti fantastika. Šiaip aš buvau labai sužavėtas, kaip žiūrų šaukė visi pamatę Zidaną. Nu, aš buvau vienas iš jų. Man irgi visiškai buvo nerealu pamatyti Zidaną, nežinau, perdodą Nadalį, grunto karalių. Stebėjus aš dar tavęs taip paklausiu, o ką čia Nadalis veikia darimo ceremonijai, nes jis iš principo yra ispanas. Na, čia nieko bendro neturi, kito olimpiado vyks, okei, Amerikai būtų perdavė Zidanas kokiam Amerikos sportininkui, sakyčiau, gerai, tarsi taip, labai simboliška va, tas perdavimas. Bet čia ispanos, kaip čia viskas vyksta ir tu taip man greitai pateikė tokį atsakymą. Taip, tai toks protmušio galbūt pareikalavęs klausimas buvo, bet dalinasi ispanai ir prancūzai Nadalis grunto karalius Roland Garrosas, kur irgi beje buvom nukeliavę į Roland Garros pasižiūrėti būtent kaip Nadalis žaidžia, tai irgi labai įspūdinga, nes žiūrovai tai realiai ir serga už Nadalį. Tai tiesiog buvo labai smagu žiūrėti Alcaraz. Na, kaip sako, teniso princas ir teniso karalius. Na, kas gali būti geriau karališkame korte? Nesugalvosi. Taip, o kalbant apie princus ir karalius, žinai, tai prasidėjo gal nelabai čia tai ta olimpiada, sakykime, medaliais, pora vilčių sudužo, bet mes dar turim tų vilčių nemažai, šiaip trylių, kaip šiandien rinktinė, tai drąsiausiai atėjo ir iškart sako, mes atvažiavom kovo dėl medalių ir žaisim dėl medalių. Čia absoliučiai puikus dalykas. Bet ir įdomias priemonės užsiminė treneris. Kuo jie galbūt atsisakė? Jokio Facebook'o, Messenger'o, arba ten jokių Instagram'o, TikTok'o, nieko. Realiai jie viskas nuo rytojus, kaip suprantu, tiesiog ryte atsikelė, rungtynių pirmąją dieną atsikelė, trina lauktus programėlės, nes naudoja, man atrodo, labai gerai. Gal ir mes atsisakom programėlį. Mes negalime šiek tiek kitas pobūdis, beje, mūsų turbūt skaitytojai, klausytojai, žiūrovai gali būti, kad irgi būtų nepatenkinti, nes rodom ten daug vaizdų. Bet yra tų dar medalių vilčių ir vėl taikosi, ką mes matysim dinastiją, mes laukiam Mykolo Olekos, nerilo apskritai disko metikų. Debiuto laukiam istorinio, breiko šokėja, Dominika Banevič, net patys atrodo nežinome, ko tikėtis, nes breikas Lietuvoje, net ir žurnalistams yra dar tokia mislė, neslėpsim, tikrai yra mislė.
Bet kas nėra mislė ir ko mes tikimės, kad na, kartu su šiuo debitu bus atidaryta ir Lietuvos kartu breiko, olimpinio breiko medalių kolekcija. Medalių kolekcija ir tikėkime, kad įkvėps daugiau žinai, jaunųjų žmonių, nes kai Rūta Meilutytė laimėjo tada auksą, tai atrodo ir pasipylė ir baseinų visi čia žadėjo statyti, aišku, dalis tų pažadų neišsipildė, bet galbūt ir su breiko taip nutiks, nes šiaip Dominika Banevičiai yra absoliuti žvaigždė olimpinėse žaidynėse, skau, Lietuvoje, man atrodo, daugelis net to nesupranta. Nes užsienio žiniasklaida, tai labai ją kalbina dėl to, kad šiaip ir labai garsi ir mėgstama yra. Tai linkim jai kuo didžiausios sėkmės. Mes dar turėsim tokio šiaip nerealio progą į Versalį nukeliausim. Ir Versalį žiūrėsim mūsų penkiakovės. Ir va šitoje vietoje aš irgi kabinau medalį, diskutavom čia labai daug, ar Laura, ar Gintarė, Mečkauskaitė turėtų tai būti. Ir, Vat man kyla klausimų, gali būti viena arba kita, aišku, būtų faina, kad abi laimėtų, bet aš kažkaip esu linkęs manyti, kad nu, bus tas vienas medalis, tai Laura tokio žaidynėse tai išgelbėjo, nes aš atsimenu, buvo paskutinės varžybos, kurios vyko ir aš jau sėdėjau ir galvojau, nesakykit, kad mano pirmas vasaros olimpinės žaidynės, tai yra covidinės žaidynės, kur nėra žiūrovai ir dar grįšim be medalių, tai toks nežinau, sirgaliai turbūt suprasta, kokį jausmą, kokį galima pajausti, bet ačiū Dievui, tada ištraukė. Ištraukėsi dabrą, buvo tiesiog nuostabus jausmas. Žinai, tai labai laukiu, kada irgi iš tose žaidynėse iškovosim. Dar, vat, ką kalbėjo Laura ir prieš tai vykusios žaidynėse, tokie, kai buvo paskutinio varžybų, na ir sakė, jautė savotišką spaudimą, nes jis suprato, kad atstovavė dabar visai Lietuvai gauti medalį. Tai ko norėčiau palinkėti mūsų penkiakovininkėm, kad šį kartą būtų viskas ramiau, kad ta medalių kolekcija būtų atidaryta iki jų, na, taip, jos tegul daro savo darbą ir mažą ką gal net du medaliukus nuskinsim, kaip buvo Pekino olimpiadoje, penkiakovininkai kaip mums padovanojo. Taip, tai nežinau, tiek galim dabar papasakoti iš Paryžiaus, ką aš noriu priminti, kad reikia atsidaryti Lrytas LT portalą, atsidaryti olimpinių žaidynių, mes turim tokį puslapį ir tenai rasti begalį naujienų, jūs galite ten rasti naujienų ir apie kaip užsieniečiam įvairiems sekasi krepšinis, nes turim tikrai nerealiai galingą olimpinį krepšinio turnyrą, ten amerikiečiai atsivežė tas visą, žinai, pagrindinės žvaigždės, nes kai buvo pasaulio čempionatė Manilui, tai tokia irgi buvo tarsi žvaigždės, bet tokia, žinai, B, C komanda ir panašiai dabar. Turim Lebroną Jamesą, Stefano Curry, kuris šiandien prieš keletą dienų buvo šitam žiniasklaidos centre, tai nufotografavau Stefano Curry pakaušį, nes čia žurnalistai visi taip vienu metu pašoko nuo stalo ir tiesiog bėg paskui jį pradėjo, tai labai toks juokingas vaizdas, nes visi bandė ten nufotografuoti, tai man tiesiog liko pakaušis, nes nebuvo įmanoma prieiti. Tai atsidarykite Lrytas LT portalą ir čia tikrai rasite apie viską, ką mes dabar su Tomu kalbėjom, tai yra bent po vieną tekstą, tai galite pasižiūrėti, yra išskirtinio turinio ir mūsų premium skaitytojams, nepagailėkite ten kelių eurų už medžiagas, kurios tikiuosi įdomios ir praturtins šiek tiek žiniomis, žinai, leis pajusti, kas yra tos Paryžiaus olimpinės žaidynės, nes tikrai jos yra įspūdingos ir dar galim pabaigai pasveikinti, žinai, 50 sportininkų iki šiol buvo. Labai geras skaičius, ypač išleidau tą tekstą, kokį pažintinį, 50 ir net nebūčiau pagalvojęs, kad jau prasidėjo žaidynėm. Skaičių 50 reikės pakeisti 51. Be abejo, geriau, kai yra daugiau negu mažiau, tad belieka pasveikinti ir pasidžiaugti Mantu Knystautu, mūsų graikų-romėnų imtynininkų. Absoliučiai. Lauksim starto, lauksim gero pasirodymo ir dar truputėlį galbūt noris pakalbėti apie dar vieną dalykėlį. Aš sulaukiu žinučių, kodėl galbūt mes tiek mažai keliam artimo vaizdinio turinio iš arti iš arenų. Na, reikia galbūt paaiškinti skaitytojams ir žiūrovams, kad na, neturime mes galimybių tą daryti, nes yra specialios taisyklės, tą gali daryti tik tai oficialus transliuotojai. Mes šiuo atveju daugiau dirbame ties vaizdinio turiniu, tiks tekstinių turinių, o vaizdinio turinį pateikiame ten, kur galime jį pateikti, o tos ribos yra nustatytos labai griežtos, tad automatiškai ir to vaizdinio turinio yra šiek tiek mažiau. Patys, jeigu galėtume tikrai čia viską rodytume, kiekvieną centimetrą, kiekvieną kampelį, tikrai labai viskas įdomus, spalvinga, bet na, tiesiog tai yra griežtos taisyklės ir turime prie jų taikytis, tokia yra realybė. Tai taip, taip, bet manau, kad, žinai, pakanka kad suprastum, kas čia darosi, bent jau aš taip. Na, kaip sakoma, knygą skaitydamas, tu kartais matai netgi vaizdą tau atvaizduoti, kaip tik įsijungia, ir tu matai tą vaizdą ryškesnį, negu pamatytum akimis, kai skaitai tekstą, ne?
Taip, tai ačiū, ačiū tada, kad kas išklausėt mūsų iki galo, čia prišnekėjom virš pusvalandžio, galvom, gal kas greitai tas laikas pralėkė. Čia pasikalbėsim, bet yra daug ką papasakot, tikrai padarysim daugiau video, nes leisim, tikrai... Leisim, padaryti ir dabar turbūt eisim pavalgyti, tai sakantis video galbūt ir bus kokie apie vietinį maistą padarysim, ką ten gero, kokie virtuvėje, gal rasim at prancūzišką... Reikia pataikyti prancūzišką virtuvę, kol kas aš kažkaip visi itališką maistą pusryčiam, taip kaip kruasanų gal per daug privalgų. Tai kaip ir sakiau, skaitykite Lrytas LT portalą, stebėkite, skaitykite, nežinau, ką jūs dar vieni kitiem pasakykite apie tai, kas vyksta olimpinėse žaidynėse ir būtinai palaikykite Lietuvos sportininkus. Iki. Viskas bus gerai. Tas gerai.